First of all, congratulations, my team. Played a good game, controlled it from beginning till end. None of the players got a lot of minutes, so this was one of our goals for this game, play with a big rotation, because we have Wednesday, first Euro Cup game, so kind of some things we tried to prepare for the future, and also try to keep the players fresh, so we can be we can play the best on Wednesday. Of course, without us, they are an experienced team, and when you play against them, especially how we saw games when they play at home, like against Rytas, you cannot relax. You cannot relax, and that's what I told my players before the game, the halftime. I said, I mean, we have to be focused from the first till the last minute. Be aggressive, be focused, yeah, because as soon as you relax, they punish you. So I think we did a good job with that, and eventually won the game. Coach, congratulations on the sixth win in the row. Do your team have more reserves? Where are the biggest reserves? I think we do. We have 13 players that are able to help the team, are able to show their best any given night. For me, it's important that every player that I sub in, that he's ready to play. And in these first six games, really haven't been any failures. Like, whoever comes in the game, he's ready to play. He's ready to contribute, he's ready to show the best. And this really helps the team, it helps the chemistry, and helps me as a coach to do some tactical things that I want, and I know that they'll be ready to play. This is a good sign. So we have, yes, we have reserves, and season is long, and everybody should be ready any moment. Today we saw the first performance of Thomas Tinchak in basketball. How do you rate his show? Well, he had some mistakes on defense. He let Sinica shoot open threes, which was said in the scouting that scouting report that he's one of the shooters and we gotta stay close. But other than that, Thomas been doing a good job in practice. He's been helping other players to be better every day playing in a practice. And today, since Yasaitis has a minor injury, he got his minutes, and I think offensively, yeah, he did good. Defensively, okay, some mistakes, but that's good for him that he was able to play the way I want. I think yes, the injury is not serious; it's minor, and I think we'll see. We have practice tomorrow and Tuesday. We'll see in the practice, but I'm pretty sure he'll be ready. Mes pralaimėjom ir stipresnį, ir svarbiausia, manau, gudresnį komandą. Tikrai šiuo metu yra Lietkabelis tikrai stipresnį komandą, net, kaip sakant, nėra ką šnekėti, bet, žinot, bet ir silpnesniem būdamas visą laiką gali kažkiek tai įkas, gali kažkiek daugiau dar kovos duoti. Tai šiandien, aišku, pas mumis Eigirdo nebuvo ketvirtos pozicijos žaidėjo, mums labai svarbaus. Ir tikrai nėra kuo pakeisti dabar to žmogaus, bet visumoje iš kai kurių žaidėjų aš tikrai labai, kaip sakant, pasigėdau to, kaip sakant, noro žaisti, tokio grinai ugnelės tokio. Ir aišku, kitas, sakau, mes ruošėmės ir buvom tikrai pataikę, žinojom, ką jie darys, kaip sakant, galima sakyti 90% pataikė, ką jie darys, kaip ginsis, ir kaip keista, mes to nepasinaudojom gal tik kelis kartus. Tai vat šitas dalykas aš vyram sakiau, o tai čia reikia, nežinau, reikia ir patiems susimastyti, aš nežinau. Treneris, kai pasako viską, kartais reikia tas klaidas, bet kai viską pasakai, ir per rungtynės net 5 kartus pasakiau tą patį vienam žmogui, kad tu turi numesti ant kamuolį ir iš tų 5 nei vienų nenumeti. Tai čia truputį šneka gal apie psichologiją, aišku, mums sunku tos penktos rungtynės,
pralaimėtos, dar čia Prienų istorijoje taip nebuvo. Bet nežinau, žiūrėsim, žiūrėsim, gal atsiras, kaip sakant, kokių papildomų lėšų viską, nes realiai mums nesistiprinus už tą komandą bus labai sunku kur nors aukščiau pakilti. Tai yra normalu, nes ir biudžetas toks, kaip žinot, ir tų skolų yra, tai tas biudžetas toks. Aš manau, šiais metais galima drąsiai sakyti, kad vienas mažiausių LKL. Tai bet stengiamės, kaip sakant, bet bandysim, manau, ieškoti pastiprinimo. Serga. Šiandien va, ryte paskambino 38,5. Na, ir vakar, taip, tarp kitko, ruošėmės su juo kai kokius dalykus, tokius tikrai būtų, nesakau, kad mes būtum laimėję, bet aš manau, tikrai būtų geriau. Jums asmeniškai treneri irgi nėra įprasta būti LKL outsideriu. Jo. Aš psichologiškai blogai jaučiausi po dviejų tų rungtynių, kai mes pralaimėjom Dzūkijai namie ir Šiauliams. Tikrai labai buvo sunku ir buvo be galo perpykęs Neptūnas ir Lietuvos rytas buvo tos komandos, kur mes ganėtinai su Neptūnu gal kokie 2,5 kėlinio gerai žaidėm, o su Lietuvos rytu žaidėm visas rungtynės realiai neblogai. Galėjo net buvo šansas laimėti, taip kad šitos rungtynės aš mačiau, kad bus sunku, nes aišku, Lietuvos rytas dabar dar neformuoju matyti, kad Lietkabelis yra tikrai gerai sukomplektuota komanda ir kiekvienoje pozicijoje yra skirtingi žaidėjai, ką jie gali daryti. Labrinovičiai gali iš toliau, čia Pukaitis gali po krepšiu. Latviukas tas irgi, jis tikrai gudras, jis vaikis, kiek kartų baudė mums. Ta, Leonavičius gali ant vieno. Gynėjai irgi tikrai nebloga, bet aš manau, aišku, jiem irgi, aš manau, jie dabar tikrai yra neblogoj formų. Ir yra to 10 žaidėjų, kurie gali keistis, tai labai sunku su jais žaisti. Kokios pozicijos nori stiprinti? Tai reiškia, kad kažkas atvyks? Aš dabar nenoriu sakyti, kokios pozicijos, bet jeigu tai paėmus, žinot, kaip trenerio noras būtų, tai aš norėčiau netgi kokie 3 žmonės pasikeisti, kad tikrai žinočiau, kad tie žmonės būtų, kokie aš norėčiau ir mes galėtume eiti į priekį. Bet sakau, nu žinot, susirenki komandą, kur jinai stipri, tai su jie, kaip sakant, arba yra daug lengviau, yra, vat, kai turi komandas, tokia komanda reikia įrodyti, kad kažką gali, prant. Bet nu, yra kaip yra, bandysim. Treneri, jums visą laiką vasarą pavykdavo surinkti neprastą biudžetą. Ne. Ne, nu mes visi turbūt žinojom, kad mes praeitais metais mums ten išėjo tą taurį labai daug pinigų ir taip ten visokių dalykų tokių neįskaičiuotų ir turėjom tą, žinot, tą deficitą, kurį žinom, kad reikia žaidėjom atiduot ir mes iki rugpjūčio pirmos dienos net nedalyvavom tam turgui, suprantat, nes nežinojom, kaip bus, ką ten, paskui truputį tie reikalai pradėjo tvarkytis, bet po to jau, žinot, parvažiavus ir tų žaidėjų, nu, žinot, kad aš jau tikrai visą laiką noriu lietuvišką komandą. Čia mane visi juokauja, sako, pasiėmė tų seniečius už to, kad išmokt anglų gal. Nu, bet yra kaip yra tas gyvenimas, lietuviai neįperkami, o su seniečiais gali pataikyti arba ne.